Trebuie să mai duc să pună la plus. Să începem cu rezultatul. Pornit medicul aia un pic de rezultate. Politica scris kurie buvo šalia manęs tiek tada, kai viskas atrodė gerai, šviesu. Tikrai žinojo, kaip niekas kitas gerai, kad kampanija nėra lengva, kad reikia derinti kampaniją ir su savo įvairiose Lietuvos vietose. Ir ji tai daro, kaip jai būdingai, su kuriomis aš išsaugojau tą man taip brangų tėčio ir dukrų ryšį. Jis padeda pačiomis gumabus, bet per tuos 5 metus pasikeičiau ir aš. Pasikeičiau ta prasme, kad kuomet galime pagristai didžiuoti savo pasiekimus nuo įstojimo Europos Sąjungą darbus. Dalyvavimas bendrajame gėrėje yra susijęs su kai kuriais dalykais, kurie nėra materialaus pobūdžio, tų socialinių įpročių ir taip toliau ir panašiai. Taigi ankstyvasis ugdymas lygaus starto galimybės. Socialinės temas egzistuoja kiekvieną dieną. Ir šiandien paklausiu žmonių, kaip jie derina vieno ar kito ministro. Komentarai ir kai kurie politologai sako, kad tai yra rinkiminis judesys. Ministra. Ar šie prezidento rinkimai? Iš esmės, šitie sprendimai yra netinkama norma.